Trijų rūšių ledai vos per kelias minutės, iš kelių ingredientų su virtuviniu kombainu. Pirmam receptui mums reikės šaldytų aviečių, grietinėlės ir cukraus sirupo. Dedame avietes į kombainą ir smulkinam. Tada iš lėto pilame grietinėlę bei stebime norimą konsistenciją. Pabaigai saldinam cukraus sirupu. Kuo mažiau grietinėlės dėsit, to standesni ledai bus. Antras variantas bus sveikesnis, su mėlynėmis, grūdėta varške bei medumi. Viską kartu sudedame virtuvinį kombainą ir gerai sublendinam. Jeigu ledai gaunasi per skystį, galite papildomai įdėti šaldytų uogų. Trečias receptas mano mėgstamiausias – su šaldytomis vyšnėmis, maskarponių sūriu bei natūraliu saldikliu. Kaip ir visus kartus dedame viską į blenderį ir gerai susmulkiname iki vientisos masės. Svečius nustebinsit vos per kelias minutės, tik turėkit šaldytų uogų, grietinėlės ir virtuvinį kombainą. Skanaus, draugai.